Kalbėdami apie ES ateitį, mes užsiminėm apie vertybinius dalykus. Ir diskusija dėl ekonominės gerovės Europoje dažnai vienai per kitai persikerta su Europos tikrosiomis vertybėmis, apie kurias galbūt sunkiau suvokti. Jūs užsiminėte ir apie tam tikrą galimą Europoje, to pačio Europoje, ES, politinę, ekonominę korupciją, kuri suponuoja, kad atskiros šalys ekonomiką asmeninę iškeičia kartais galbūt į europinės vertybės. Ar galim paaiškinti, kodėl taip yra ir apie kurias šalis mes labiau kalbam vis dėlto? Man atrodo, čia keletas yra tokių plotmių. Viena plotmė tai yra tokia beveik amžina, tai yra žmonių moraliniai pasirinkimai, yra žmonių, kurie atsispiria pagundom ir išlaiko aukštą etikos lygį, išlieka aukštos politinės etikos lygmenyje ir apskritai lieka padorų žmonės, kurie yra saistomi tam tikrų vertybinių įsipareigojimų. Yra žmonės, kuriems pritrūksta jėgų, jie neatsispiria, tiesiog ir paslysta. Bet yra kita plotmė, tokia labiau techninė. Aš turiu pasakyti, kad korupcija yra labai pasikeitusi. Ji pasidarė daug labiau rafinuota, negu buvo anksčiau. Tai nėra tas elementarus kišininkavimas. Ir šiandien, kai kada korupciją atsekti, yra daug sunkiau negu anksčiau. Pavyzdžiui, yra skelbiami tam tikri korupcijos indeksai pasaulyje. Mes žinom, kad yra labai korumpuotų šalių. Bet yra ir labai menkos korupcijos šalių, labai žemo korupcijos lygio šalių, pavyzdžiui, Šiaurės šalis. Bet pasakyti, kad būtų šalių, kuriuose visiškai nebūtų korupcijos, neįmanoma. Net Švedijoje, net Suomijoje egzistuoja korupcija. Bet ji yra kitokia. Vienas yra dalykas paimti grubiai kyšį, kitas dalykas yra sutikti, kad tave kviestų kokia nors galinga šalis į labai brangius priėmimus, brangių vizitų. Kada būtų apmokėtos reprezentacijos išlaidos, kurios yra nekas kita, kaip tavęs papirkinėjimas prabanga. Arba tam tikrų politinių taškų bonusų tavo atidavimas tave priimant labai prabangioje aplinkoje, kuri tau leidžia laimėti politinės kovas pas savęs, kuriant savo mitą apie tai, kaip tu efektingai konstruoji santykius su ta šalim. Konkursai, kurios yra leidžiama laimėti tam tikro kompanijom. Kitaip tariant, yra daugybė korupcinių schemų ir aš manau, kad problema iš dalies kyla dar ir dėl to, kad šiandien yra atsiradę labai sunkiai atsekamų mechanizmų, kurie veikia tarp politikos sprendimų ir tarp, pavadinkime, verslo. Bet tai, ką jūs minit, iš esmės, analitikai, tai laiko klausimas, kada pastebi per tam tikrus sprendimus, tam pačiam ES, sakykime, lygmenyje, jog viena ir kitai grupė, sakykime, naudinga gali būti, arba šaliai, arba nenaudinga, tarkim, sprendimus ilgai klampinti diskusijose. Mes ir apie bankus galim kalbėti, ir, pavyzdžiui, minėtos Austrijos interesus, kai kuriais klausimais Didžioji Britanija, kai kuriais Prancūzija. Kas iš tikrųjų trukdo įvardinti, ar tai vėlgi yra išvestinė korupcija, kai pastebėję šalys arba politikai arba analitikai irgi nutyli dėl tam tikrų priežasčių, arba toliau kokio nors vieno kito pareiškimo, niekur nevyksta. Apie Graikiją tik kalbėjom, kad jinai apgaudinėja iki šios dienos, viešai praktiškai besityčiodama. Aš manau, kad dėl daugelio dalykų viena vertus čia veikia tokia, sakyčiau, valstybės prestižo logika, kada yra bijoma pasakyti nemalonę tiesą, kad jinai nepakirstų autoriteto politinės klasės ir valstybės pačios. Kita vertus, mes turime turėti omeny, kad viduje veikia tam tikros sąsajos labai glaudžios tarp verslo, žiniasklaidos, politikos. Jos veikia labai glaudžiai ir neretai žmonės negali pernelyg atvirai įvardinti dalykų, kadangi jie skaudžiai paliestų jos pačius. Bet žinoma, tam yra priešnuodžių. Vakarų visuomenėse, europietiškose visuomenėse veikia nevyriausybinės organizacijos, pilietinis sektorius, veikia nepriklausomi žurnalistai be abejo, kurie netarnauja galios struktūroms. Yra tam tikri priešnuodžiai, kurių neturi, tarkim, kitokios menkesnės demokratijos lygio visuomenės. Taigi aš sakyčiau, kad korupcija didelė dalim yra legitimumo ir demokratijos problema. Ten, kur veikia demokratijos logika, kitaip tariant, daug galios centrų, nebuvimas vertikalios tokios schemos vienos, yra daugiau šansų, kad jai bus pasipriešinta. Yra įgalinta daugiau žmonių ir daugiau žmonių gali, pavadinkime, atsekti tos dalykus. Bet jeigu yra stipri tam tikros vertikalės logika, kaip jai vardinti? Visą laiką tokiose visuomenėse vyks procesai ir veiksmai, kurie bus neįvardinti. Kaip tik šiandien, kai mes kalbamės, ir mūsų žiniasklaida skelbia apie kišininkavimą ir Europoje, ir Lietuva, prie lyderių priskiriama visuomenės, kur žmonės linkia kišininkauti ir dalyvauti korupciniuose ryšiuose. Tuo tarpu, žiūrint į bendrą demokratinę situaciją ir kartais lyginant net su didžiosiomis valstybėmis, tai, ką jūs minėjote, vertikalus kažkoks toks demokratijos valdymas, Lietuva panašu, kad kartais yra žymiai mažiau korumpuota, dėl savo galbūt masto, dydžio, apimties, neišmanimo gal netgi kartais. Ar galim sakyti, kad išorinė korupcija, ta, kurią matom, jinai yra tikrai kitokia, greičiausiai negu iš tikrųjų. Man atrodo, tie, kurie labai lengvai plaka
apie tos dalykus, nelabai supranta Lietuvos, man rodos, ir realios padėties ir specifikos. Man yra nesunku patikėti, kad Lietuvoje yra gaji tokia, sakyčiau, postsovietinė smulkioji korupcija, kišininkavimas, mėginimas papirkti pareigūną, policininką, mėginimas keistai atsidėkoti medikui ir panašiai. Tai yra tokias, toks smulkus kišininkavimas, kuris kartais gal net veikia be tokios prievartos elemento, kada net neprievartauja žmogų, bet žmogus pats negali įsivaizduoti santykių kitaip negu atsidėkojant, taip sakant. Ir, bet stambaus masto korupcija yra truputėlį kitas dalykas. Tai yra neretai tiesiog profesinės etikos ir netgi valstybės interesų išdavimas. Išdavimas tam, kad būtų padaryti sprendimai, kurie yra reikalingi privačiai kompanijai, kartais ir užsienio kompanijai. Čia tiesiog susikerta neretai labai konfliktiškai ir dramatiškai gana rimti dalykai, kada tenka daryti sprendimą arba tu leidi, kad tave papirktų kažkokia tai užsienio kompanija ir tu veiki prieš savo valstybę ir prieš savo piliečius. Arba tu tiesiog, aš nežinau, nu, pavadinkime taip, sieki savo momentinės naudos, smulkiai, papirkdamas kažką tai, kišininkaudamas ir taip norėdamas pagreitinti sprendimą. Tai nėra vienas ir tas pats, tai yra gan skirtingi dalykai. Vienas dalykas yra tas bakšiš vadinamasis rytietiškas patepimas, kuris irgi yra moralus dalykas, ką ten kalbėti. Bet visai kas kita yra savo piliečių interesų uždavimas, kada tu išduodi savo visuomenės bendrąjį gėrį, išduodi piliečius ir kada veiki, dėl siauros kažkokios tai asmenų grupės. Tai pavadinkim tą dalyką rimtų vardų, tokie dalykai kaip mafija, ar tai būtų Italijos, Sicilijos garsioji Cosa Nostra, ar tai būtų dar panašus dariniai kažkokie tai. Tai kas tai yra, jeigu ne aukščiausia lygio korupcija? Kada valstybė nepajėgia įsiskverbti su savo įstatymo viršenybė į kai kurias zonas, lieka tokios niekieno žemės ir jas valdo paprasčiausiai šešėlinė, tam tikra struktūra, šešėlinė, paralelinė tikrovė, kurioje ir neveikia įstatymai, ten veikia visa kita logika. Korupcija yra alternatyva valstybei. Stambi aukšto lygio korupcija yra šešėlinė valstybė. Tai nėra žmonių sugėdimas paprastas. Ir aš noriu pasakyti, kad stambi korupcija graso politikai. Ir graso civilizuotai politikai. Galiu sakyti, kad ir Europos Sąjungos politikai. Be jokios abejonės. Jeigu yra tiesa, ką aš esu girdėjęs iš kai kurių britų menininkų žurnalistų, kurie labai piktai sako, kad ne vienas ir ne du britų bankai ir politikų grupės yra įsivėlusios į baisias korupcinės schemas su Rusija, ir tą patį apie Austriją sako. Jeigu tai yra tiesa, tai aš turiu pasakyti, kad tai graso nebejotinai, tai graso netgi šalims, kurios turi labai solidžią, stiprią demokratijos tradiciją ir aukšto lygio politiką. Graso nebejotinai, todėl kad jau yra prarandamas skaidrumas, jau piliečiai nežino, kokią savo interesų ir veiklos dalį deklaruoja politika ir ką ją nuslėpia. Kaip jie gali būti legitimus, jeigu jie nesako tiesos rinkėjams? Jeigu tu savo visuomenė nesakai tiesos apie tą, ką tu darai, tai koks tavo legitimumas? Reiškia, tu laužai pažadą. Tu pažadėjai būti skaidrus ir atsiskaityti už tą, ką tu darai, ir tu dalį informacijos Maskvoje ir slėpi, kadangi yra nelegitimi. Ir netgi prieš įstatymą nukreipta. Tai yra ne jokas, taigi korupcija tai nėra pasipinigavimas. Tai yra valstybės kaip civilizuotos politikos, taip sakant, agentūros visos, laužimas. Tai yra tiesiog civilizuotos politikos naikinimas. Ir aš sakyčiau, aš neteisinu smulkios korupcijos, yra moraliai, aš jau minėjau, bet mes jos lygis turime atskirti. Vienas yra dalykas, kada žinot, paima vienas žmogelis ir kitam žmogeliui ten duoda 15 litų, ar ne, kad jis ten jį paliktų ramybėj. Arba kad medikas greičiau aptarnautų, arba kad sesutė būtų atidesnė ligoniui. Nu, negerai, negražu, bet o ką daryti? Sesutė bus atidesnė, ateis pasergantį į 2 kartus per naktį, jeigu gaus ten tam tikrą dovaną, ar ne? Bet kas kita yra Vokietijos kanclerio buvusio nuėjimas tarnauti komercinę struktūrą, kuri objektyviai veikia prieš kai kurias valstybės. Jūs puikiai supratat, ką aš turiu menį. Paralelinės kalbos apie nepriklausomą energetinę visos Europos lygmenį. Taip, ir ko jos tada darosi vertos, jeigu galingiausios Europos valstybės buvusi galva nueina tarnauti į Gazpromą ir puikiai žinodamas, kad Gazpromas faktiškai atlieka tam tikrą geopolitikos funkciją ir atvirai kenkia Baltijos šalims, ypač Lietuvai. Tai kaip tada reikia traktuoti tokį žmogų kaip europinės politinės klasės narį? Ar mūsų pirmininkavimas, dabar kaip tik apie jį labai trumpai norėjau pakalbėti, ir na, ta programa, kurią čia pristatinė ir ministrai mūsų, na, nepanašu, kad ten būtų rimtesnių tokių diskusijų klausimų, kurias mes čia, kaip tik žurnalistai, aptarinėjom su Lietuvos europarlamentarais, kad būtų nors kokiu nors lygmeniu bandoma kelti tie rimtesni klausimai. Gal iš tikrųjų čia, na, toks mūsų noras, pirmą kartą pirmininkavim,
ir be jokių dėlių ambicijų, tiesiog ramiai, kad, na, duok Dieve, šiaip netgi, kaip sakant, be ambicijų kur nors nepaslystume. Gal čia dėl to taip yra programa neambicinga, sakytume? Gali būti ir taip, gali būti, žinot, viena vertus yra noras, kad viskas sklandžiai praeitų, kita vertus vis tiek Lietuvos politika yra gana pragmatiška. Aš sakyčiau, kad joje šį kartą vyrauja, gal tai ir gerai, vyrauja ne kažkoks tai moralizavimas Europos ir vyrauja net tas vertybių pabrėžimas. Tarsi mes turėtume tobulą politiką ir turėtume ko pamokyti, žinot, prancūzus ar britus. Bet vyrauja pragmatizmas, mes atvirai renkame šiuo atveju rytų partnerystę, Ukrainą, Moldovą kaip prioritetus. Lietuva aiškiai yra susidomėjusi galimybę pakeisti geopolitiką savo naudai. Ir tai yra gerai, nes tai yra Europos naudai, be jokios abejonės. Suteikti šansą tom šalim būti europietiškom, būti mūsų erdvėje ir siekti aukštesnio lygio politikos. Tai aš manau, kad Lietuvos politika ir programa yra gan pragmatiška, tai yra gerai, bet kita vertus taip pat reikia suprasti ir tą momentą, kurį jūs minėjote, kad svarbu nepaslysti kartais smulkmenose. Pavyzdžiui, pakanka vieno kito kvailo sprendimo arba vieno kito politinio skandalisto, kaip ponas Gražulis, kad Lietuva staiga taptų smūgio objektu tam tikrų. Juk niekaip nepasakysi, kad Lietuva būtų kaip tokia homofobinė valstybė ir homofobinė visuomenė. Nu, nėra tokios politikos, kuri būtų pagrįsta neapykant ar panieka daliai piliečių. Bet dėl vieno ar kito, atleiskite, neprotingo asmens, arba dėl klaidų institucinių, taip gali būti. Štai kas yra tas paslydimas kartais lygioje vietoje. Tai daug dėvė, kad tokių dalykų nebūtų. Ir man atrodo, kad gal tai yra šansas susikalbėti labai ramiai, nepradėti auklėti, nepradėti moralizuoti, o labai ramiai pasistengti sudėlioti savo akcentus ir pasistengti, kad geroj, ramioj diskusijoje vokiečiai, britai mūsų prastų. Ačiū labai. Dėkui.